Iš pradžių šitam subtiliam reikalui buvo tik skalpelis. Paskui atsirado lazeris. O štai dabar nereikalingiems riebalams naikinti jau ir Lietuvoje yra naujausia galimybė – procedūra ultragarsu. Turbūt dėl to ir tokia tobula, kad tokia paprastutė. Riebalinis audinys tirpinamas be jokios invazijos į organizmą. Vakaruose šį metodą vadina ultrašeipu. GK klinika išplėtė savo paslaugų asortimentą ir, sakysim, mūsų kūno laboratorija labai išsiplėtė. Ir šalia tokių jau gerai žinomų tradicinio riebalų nusiurbimo, lazerinio riebalų nusiurbimo atsirado visiškai neinvazinė procedūra, tai yra riebalinio autrinio tirpinimas ultragarso pagalba. Ir man tikrai labai džiugu, nes dabar galim pasiūlyti visą paletę procedūrų. Ir kiekvienam žmogui mes sustatom individualiai planą, kas jam yra reikalinga, kad pasiekt savo norimą tikslą. Ir tikrai yra Europoje tik tai keletą klinikų, kur gali pasiūlyti šitas visas procedūras vienoje vietoje. Viskas vyksta labai saugiai ir netrukus matysime neįtikėtinai tiksliai. Pacientui yra pažymimas sritis, kuris nori tirpinti riebalinį audinį. Šiuo atveju tai yra pilvo sritis ir tas yra matoma ekrane. Sritį fiksuoja ir seka per video kamerą, pati sistema ir pats su kompiuteris, kur tiksliai mato kiekvieną tašką, kur mes dirbsim. Pacientė čia į GK kliniką Vilniuje užbėgo tik valandai, kol darbe baigsis pietų pertrauka. Bet laiko pakaks per akis. Jei čia spės pagražinti ne tik pilvą, bet ir šlaunį. Uždedame specialus markerį, žymenis, kurie irgi padeda kompiuteriui sekti per distanciją video kamerą sritį, suvokti jos ribas. Visą procedūrą atlieka pati sistema, ultrašeip sistema. Čia technologijos kompiuterinės jos yra labai protingos ir seka kiekvieną taškelį, kiekvieną impulsą išdėsto tiksliai, rodo vietą, keičiasi spalva, ar jis gerai padarytas, kur, kad jis būtų tiksliai padarytas toje vietoje, kur turi būti padarytas, žodžiu, paklaidos padaryti neįmanoma. Toliau. Mes dedam dar vieną žymenį, kuris pradeda sistemai suvokti reljefą. O štai dabar protingasis kompiuteris pagaliau leis pradėti ir pačią procedūrą. Pasigirs signalinis garsas. Tai rodo, kad impulsas padarytas. Ir jisai dėsto tiksliai taškus ten, kur reikia padaryti, ir tiksliai vienas šalia kito. Tai yra neįmanoma praleisti, neįmanoma kažko nepadaryti ir negalima per daug padaryti. Jokių žaizdų, jokių mėlynių, jokio skausmo. Vien maloni vos juntama šiluma. Procedūros metu ultragarsas tirpina riebalinio audinio ląsteles. Jisai veikia tik riebalinį audinį ir šis tirpsta. O skilimo produktai, riebalai šalinasi su krauju, audinių skyšiais, limfa ir pagrindė padeda šalinti kepenis. Tai idealiai tinka tiem pacientam, kurie iš tikrųjų visiškai nenori jokios invazijos, nes riebalai tirpsta. Veikiamas yra riebalinis audinys per odą, tai yra jokios intervencijos į organizmą, saugu, efektyvu ir nechirurginis gydymas. GK klinika šias procedūras daro vienintelį Lietuvoje. Turėdama galimybę papildomai taikyti dar ir kitokius kūno modeliavimo metodus, gerų išvaizdos pokyčių savo pacientams padeda sulaukti palyginti labai greitai. Awesome.
procedūros cirkuliarinė apimtis toj vietoj, jeigu matuojama, sumažėja iki 2 cm. Tai dažnai būna netgi vienas drabužių dydis. Vėlgi priklauso nuo tiek, kiek riebalų mes norime sumažinti ir ištirpinti. Kartais reikia įvertinti ir galbūt pacientas turės ne vienos, o 2 ar 3 procedūrų. Po vieno karto pradeda kontūruoti savaime. Jeigu mes padarom procedūrą ir pacientą paleidžiam, tai kontūras pradeda gražėti maždaug po 2-4 savaičių. Jeigu nori greičiau, kad turėt galutinį rezultatą, vėlgi kūno modeliavimo laboratorijoje mes turime atskiras procedūras, kurios padeda per kelias dienas įgauti normą kūno kontūrą. Ne, jokio siuntimo nereikia. Iš tikrųjų, bet kas gali kreiptis tiesiai į kliniką ir registruotis konsultacijai dėl riebalų tirpinimo procedūrų. Mūsų pastangos sveikai gyventi ir gražiai atrodyti ne visada gali tiek, kiek šių laikų mokslas, atradęs saugius, efektyvius ir stebėtinai paprastus būdus jaustis laimingiems.